Mėly draugai, jeigu jūs galvojate apie naujų įrankių įsigijimą, jūs turėtumėte kreiptis į Stoker. Stoker yra didžiausias profesionalių įrankių tiekėjas Baltijos šalyse. Ir šį video remia Stoker ir Metabo. Metabo profesionalių įrankių gamintojas, tai yra kokybės ženklas. Visiems akumuliatoriniams Metabo įrankiams įsigytiems Stoker įrankių centruose yra taikoma 3 metų pilna nemokama garantija. Įrankiai yra taisomi nepriklausomai nuo gedimo priežasties. 3 metai full service. Daugiau informacijos ieškokite stoker.lt. Sveiki draugai. Dabar aš stoviu ant plokštuminio pamato, kurį visai nesenai baigėme konstruoti. Ir šiame video noriu papasakoti apie procesus, kas kaip yra daroma, kokie įrankiai naudojami ir visus tuos dalykus. Tai kągi, gumos netemsiu ir iš karto pradedu nuo to dalyko, kad be abejo, kiekvienas darbas yra pradedamas nuo matavimo darbų. Ir visam tam darbui be abejo mums yra reikalingas projektas, tai yra būtinas dalykas, nesvarbu, ar jūs pamatus darote savo jėgom ir nesate profesionalūs statybininkai, ar jūs darote, tarkim, kažkokius tai smulkesnius ar stambesnius darbus pagal užsakymus, visada taisyklė numeris 1 yra reikalingas projektas. Tai pirmas dalykas, kuom projektas mums padeda darbuose, tai yra, kad mes visus turime matmenis, pavyzdžiui, tokius kaip namo, pastato, nesvarbu, bet kokio tai statinio koordinatės. Tai yra, kiekvienam projekte yra užneštos koordinatės, kurioje vietoje tiksliai stovės mūsų pastatas. Ir pagal tas koordinatės mes pasisamdom geodezistą ir jisai mums sužymi taškus, būtent tiksliai, kad mums nereikėtų užsiminėti kažkokiais tai žaidimais, matavimais nuo kelio arba nuo kažkokių tai jau šalia stovinčių pastatų ar tai kažkokių tai stulpų. Ir pirmoji eilėje pats pirmas taškų žymėjimas, tai yra konkreti pastato vieta. Tai reiškia, kad mes užsinešam visus kampus, pavyzdžiui, kaip čianais mes turime tikrai pakankamai sudėtingą statinį, kaip matote, pastatas susidaro iš kelių kubų ir kampų yra iš tikrųjų labai daug. Ir kiekvieną tą kampą mes susimatuojam, susižymim. Prieš ašių išnešimų konstravimą mums reikia pasikloti vamzdynus ir kabelius. Tai visus tuos darbus dar darom iki ašių konstravimo. Vėlgi reikia vadovautis projektu. Projektuose, kokybiškose projektuose visada yra nurodyta, kur koks vamzdis turi praeiti. Tai šioje vietoje čia buvo pas mumis iš tikrųjų viskas labai suarta, todėl kad darant plokštinius pamatus, tai komunikacijos yra pats pirmas darbas. Tai kada mes vedame visus vamzdynus ir kabelius, tai mes juos atsivedam preliminariai pagal mūsų užneštus taškus. O paskui, kada jau mes turime išnešimus, kada jau turime tikslias ašis, prasitempę šniūrus, jau mes susidėliojam visus vamzdynus į tuos taškus, kur mums reikia. Po to, kada jau mes turime su GPS-u susižymėję visus taškus, pagal tuos taškus mes konstruojame savo išnešimus, ašių išnešimai. Tai ašių išnešimai tai yra vat štai tokie rėmai. Ir šitoj vietoj, orientuodamiesi į kiekvieną atžymėtą tašką, maždaug tose ašyse, tose linijose susikonstruojam vat štai tokius išnešimus. Sekantis darbas, koksai yra daromas, tai vėlgi yra žymimi taškai ašių, reiškia pamatų kraštai. Kai kurie architektai matuoja ir žymi pamato centrą, bet aš visada, kadangi bendradarbiauju su architektais dar visoj projektavimo stadijoje, aš visada paprašau, kad jie man užneštų ne kažkokį tai tašką, ten tarkim pamato centrą, jeigu tai yra rostverkas, aišku, tas visiškai neliečia mūsų plokštuminio pamato, nors kai kurie architektai mėgsta užnešti kraštą kartu su šiltinimo medžiaga, tas yra ne visai gerai, reikėtų mums švaraus pamato krašto. Tai vat, mes vėlgi su geodezisto pagalba užsinešame taškus ašis ant štai šitų išnešimų. Konstruojant reikėtų atkreipti dėmesį, kad ašis jos turėtų būti, aišku, jeigu tai yra
Jeigu mane dabar stebite kažkas tai iš profesionalų, tai aš be abejo nenoriu prieštarauti, kiekvienas galbūt darys kažką tai pagal save, bet šiuo atveju, kas man labai patinka, tai ašių išnešimus susikonstruoti šiek tiek toliau. Kaip matote, čianais yra per porą metrų nuo kiekvieno, reiškia, pamato kampo. Ir tą dalyką aš darau todėl, kad kada mes pradedam statybas, tai visur būna augalinis sluoksnis, žolė ir viską reikia su ekskavatorium nukasti. Žodžiu, visą tą procedūrą yra būtina padaryti. Ir kad mes, jeigu mes, tarkim, pasistatome išnešimus kažkur tai per arti, tai yra labai sudėtinga su ekskavatorium judėti aplinkui tas ašis, jų nesulaužys. Todėl ašis turėtų būti pakankamai toli, kad nuo pamato krašto turiu omeny, kad mes turėtume pakankamai vietos komfortiškai judėti ir normaliai greitai dirbti. Projekte yra nurodyti visi grunto pasloksniai, tai kiek, koks yra gruntas, pagal tai yra sprendžiama, kiek turi susipilti, kokio žvyro ir panašiai, kokias plėvės dėti ir panašiai. Kai kada būna tikrai komplikuotų sklipų, ten reikia panaudoti ir geotekstilę, ir žvyro didesnį sluoksnį. Šiame objekte gruntas yra labai kokybiškas, tai mums neteko čianais supilinėti kažkokių tai didelių sluoksnių žvyro. Tai va, tai vėlgi reikia būtinai vadovautis projektu ir žiūrėti, kokie yra pasluoksniai. Tai pilam pasluoksnius be abejo naudodamiesi matavimo priemonėm, tai yra rotacinis nivelyras. Susipilus žvyrą, be abejo jį reikia sutankinti. Sutankinus žvyrą vėlgi priklauso jo storis, koksai sluoksnis žvyro pilamas, bet maždaug man labiausiai patinka, kas 30 cm susipilt 30 cm žvyro, jį gerai susitankint su pusė tonos vibro plokštė, tada vėl 30 cm, vėl viską susitankinam ir tą darom iki tol, kol pasiekėm savo užduotą aukštį. Tas yra labai svarbu, negalima susipilinėti viso sluoksnio ir paskui vibruoti, todėl kad tankinimas bus atliktas tokiu atveju nekokybiškai. Na toliau, kas yra dar labai svarbu, tai be abejo įranga ir įrankiai. Visus tuos dalykus pasižiūrėkime iš dirbtuvių. Tai kągi, po to, kaip kasimo darbai yra baigti ir užpilinėjamas gruntas, tai kaip jau minėjau, yra reikalinga vibro plokštė. Ir dabar aš atvažiavau tiesiai į nuomos punktą, kad jums parodyt, kokios tos vibro plokštės. Aš suprantu, kad daugelis galbūt jūs žinot, apie ką eina kalba, bet manau, kad bendra informacijai tas tikrai nepakenks. Tai va, taip atrodo ta vibro plokštė. Jų yra įvairiausių dydžių. Vibro plokštės prisiskiria sunkiai technikai, tai kadangi tai yra sunki technika, tai kaip taisyklė visa sunki technika yra nuomojama. Aš naudojuos šitos kompanijos paslaugom jau ne vienus metus ir visiems galiu rekomenduoti tikrai. Įrankiai nuomojami yra Kaune ir Vilniuje. Mane stebi ir profesionalai, ir mėgėjai, ir tiesiog kurie su statyba susidūrė pirmą kartą. Tai tiems, kas dar nesate susidūrę su tokiais darbais, reikėtų žinoti, kad storis, kuo didesnis žvyro pilamo, reiškia žvyro storis, tuo didesnė vibro plokštė turėtų būti naudojama. Ir į tai reikėtų atkreipti dėmesį, todėl kad maža plokštė, tarkim, nuomos kaina be abejo bus mažesnė, bet kažkokių tai stambių sluoksnių su mažom vibro plokštėm sutankinti neišeis. Todėl į tai reikėtų atkreipti dėmesį ir nepraleisti pro pirštus. Po visos sunkiosios technikos, po dumperio, po ekskavatoriaus, po mini krautuvo ir vibro plokštės, mums yra reikalingos štai šios smulkmenos. Visi šie įrankiai yra būtini ir be jų išsisukti dirbant tokius darbus bus tikrai labai sudėtinga. Ir dabar aš noriu jums parodyti kiekvieną iš šitų įrankių. Ir pradėsiu aš nuo
matavimo įrankio, tai yra dirbami visi lyginimo darbai, mums yra būtinas rotacinis niveliras. Jisai tiesiog yra būtinas. Dedam į šoną. Dar vienas įrankis yra radija. Kiekvieno reikalas, kas nori, tas naudoja, kas nenori, tas nenaudoja. Kitas labai svarbus įrankis, kuris padeda palaikyti švarą darbo vietoje, pavyzdžiui, nupūsti nuo paviršių, kurie turi būti švarus, kažkokias tai smulkės šiukšlės, tokias kaip kažkoks tai smėlis, žvyras ir panašiai, yra naudojamas va štai toksai pūstuvas. Dar vienas labai svarbus įrankis ir kuris tikrai pagreitina, labai pagreitina darbą, tai yra armatūros rišiklis. Čia yra štai toksai rišiklis, kuris suriša du atskirus strypus tarpusavyje. Dedasi viela, įsijungia, apsikabina du armatūros strypai arba pavyzdžiui trys. Paspaudžiame mygtuką ir šis įrankis taip paprastai suriša du skirtingus armatūros strypus. Tas labai stipriai pagreitina darbą. Sekantis įrankis yra diskinis medienos pjūklas. Jisai yra naudojamas, kada yra montuojami klojiniai, mediniai klojiniai, tai šitas įrankis yra taip pat tiesiog būtinas. Apie diskinius medienos pjūklus pas mane išeis atskiras video, nes čia yra visiškai kita tema, tam, kad papasakot, išpasakot visus būtent šio pjūklo privalumus, jam yra reikalingas atskiras video. Todėl, kam yra aktuali šita tema, sekite, laukite, būtinai išeis video. Dar vienas įrankis, kuris taip pat pagreitina ir palengvina darbą, ir galbūt daugeliu iš jūsų bus jisai neįprastas tokiuose darbuose, kada yra konstruojami pamatai, bet aš naudoju va štai tokį elektrinį kirstuvą. Tą elektrinį kirstuvą aš naudoju visiems strypų sukalimo darbams į žemę. Pakeitus angalį, čionais pas mane yra angalis apvalus, jisai yra pritaikytas apvaliems strypam kalti, bet jeigu yra būtinybė kalti kvadratinius tašelius į žemę, tai galima tiesiog pasikeisti angalį į kvadratinį ir kuo puikiausiai, vietoj to, kad mojuoti su kūju visą dieną, galima panaudoti elektrinį įrankį ir tą darbą visą padaryti daug lengviau ir daug greičiau. Kągi, priartėjome prie taip pat labai svarbių įrankių, tai yra kampiniai šlifokliai. Kaip matote, aš turiu kelis akumuliatorinius įrankius, kelis akumuliatorinius šlifoklius ir vieną elektrinį. Tai šitas elektrinis šlifoklis iš metabo, jisai su manim jau darbuojasi 10 metų ir tikrai nei vieno karto nepavedė. Nebuvo nei servise, nei kažkokių tai su jo problemų. Diskas 230 mm, su jo buvo pjaunamas tiek metalas, tiek betoniniai blokeliai ir visi panašūs dalykai ir jokių problemų, jokių kažkokių tai kliučių dirbant su šiuo įrankiu aš neturėjau. Turiu tokį nedidelį pastebėjimą, kad jau perkant įrankius metabo kampinį šlifoklį pirkau gal prieš 10 metų ir jau tais tuo laiku buvo štai toksai vat, komfortui pagerinti sprendimas. Tai yra be pasisukantį rankeną, kad ją tiesiog yra darbas vykdomas daug patogiau. Jeigu yra šlifuojamas kažkoks tai paviršius arba pjaunamas, visada galima pasireguliuoti rankeną, kad mygtukas būtų mum patogioje pozicijoje. Be abejo, visi įrankiai vis tobulesni ir tobulesni, technologijos jos nemiega ir šiais laikais jau naudojantis tokių įrankių yra darbo metu šiek tiek diskomfortas. Dabar aš noriu jums parodyti ne ką prastesnį savo gale akumuliatorinį įrankį. Čionais yra kampinis šlifoklis su 230 mm skersmens disku ir kas mane bedirbant labai nustebino, tai jo gale, nes jis iš tikrųjų tikrai neatsilieka elektriniam kampiniam šlifokliui. Kuo jisai yra, aišku, ypatingas, pagrindinis jo privalumas yra tas, kad aš galiu laisvai judėti darbo vietoje. Kažkur tai objekte man nereikia tampytis prailgintojų, man nereikia painioti jų, jie niekur man nesikabina, aš tiesiog įsidėjau dvi baterijas ir važiuoju, dirbu savo darbus be jokių kliučių. Naudojantis tokiu dideliu kampiniu šlifokliu akumuliatoriniu, aš rekomenduočiau naudoti kuo didesnės talpos baterijas. Todėl, kad įrankis yra didelis, galingas ir jam reikia daug energijos.
paspaudus čia nais tokį raudoną mygtuką, galima pasukti ir pasireguliuoti savo tinkamą patogią poziciją. Rankena antivibracinė, jinai prisisuka trijose vietose, iš vieno šono, iš kito šono ir va tai va iš viršaus. Tai vėlgi pagerina darbo patį procesą. Ne ką mažiau pasidarbavom ir su mažesniu kampiniu šlifuokliu. Disko skersmuo 125 mm. Kas nustebino, jo ergonomika tiesiog limpa prie rankos. Labai patogu dirbti, lengvas, ypač kur reikia prieiti sunkiai prieinamose vietose. Taip pat dėl patogumo galima sukinėti kaip tik nori bateriją. Vėlgi palengvina kažkur tai prieimą sunkiai prieinamose vietose. Tas, sakyčiau, yra neblogas privalumas. Video gausis tikrai netrumpas, todėl daugiau laiko negaišiu. Grįžtame prie pamatų, o būtinai šiek tiek vėliau padarysiu testą, parodysiu, kiek iš tikrųjų galima atpjauti medžiagos, išrinksiu medžiagą, kiek iš tikrųjų galima atpjauti kažkokios tai medžiagos su pilnom 20 amperų baterijom. Lygiai taip pat patestuosim ir mažą kampinį šlifuoklį, kiek kažkokios tai medžiagos galima atpjauti su 4 amperų valandžių baterija. Kada mes jau pasiekėm mums užduotą aukštį, visada reikia palikti tarkim 5 cm dar sluoksniuką smėliui 0,4 frakcijos, kad būtų galima viską idealiai išsilyginti su smėliuku, kad kada mes klojam putų polistirolą, šiltinimo medžiagą po pamatu, tai tas putų polistirolas jisai turi gulti kiek įmanoma lygiau. Tam darbui mes naudojame aliuminės liniuotės, man labiausiai patinka 4 metrų ilgio. Tai va, apie smėlio lyginimą, tai mes tiesiog labai paprastai, vėlgi naudodamiesi rotaciniu lazeriu, pasistatom, pasiguldom aliuminės liniuotės į vienodą aukštį. Ir tada tiesiog vėlgi su dumperiu arba su mini krautuvu davežinėjom po biškį to smėlio ir su dar viena liniuotė gražiai viską nulyginam. Nulyginam kažkokį tai plotą, tarkim, kaip čianais matome, tarkim, yra vat vienas kubas, tai va tarkim, ką aš daryčiau, tai taip aš ir dariau, tai nulyginame vieną kubą, susiklojame vieną sluoksnį polistirolo, jį susiklijuojame ir tada judam su smėliu toliau. Ir tokiu būdu mes visą tą darbą dirbame tol, kol nebūna suklotas pirmas polistirolo sluoksnis. Tada kitas etapas, aišku, yra plėvelės ir jau pradedame formuoti pagrindinį sluoksnį putų polistirolo. Tai reiškia, kad vėlgi reikia vadovautis projektu. Aš nenoriu daug išsiplėsti apie būtent šį namą, todėl kad kiekvienas namas yra individualus ir jūs turite vadovautis projektu. Tą sakydamas turiu omeny tai, kad kiekviena pamato konstrukcija yra šiek tiek skirtinga. Betonuojant, tai yra klojant polistirolo antrą ir trečią sluoksnį, visur yra formuojamos tokios kaip sąramos. Tai reiškia papildomi konstrukcijos elementai, kurie duoda papildomą pamato tvirtumą. Tai reiškia, dažniausiai tai būna tose vietose, kur statosi sienos, kažkokios tai nešančios sienos, gali būti per vidurį namo, kažkur tai iš kraštų, be abejo iš kraštų, tai jau kaip taisyklė yra visur. Žodžiu, jūs tą galite pamatyti kiekvienam projekte. Toliau, kada yra baigtas jau mūsų polistirolo klijavimas, aš jį klijuoju, todėl kad reikia turėti omeny tokį dalyką, kad polistirolas tai yra labai lengva medžiaga, o betonas yra pakankamai skystas, jame yra daug vandens. Todėl jeigu mes polistirolo nesuklijuosim ir visų tarpukų gražiai neužsandarinsim, tai gali atsitikti toks dalykas, kaip pavyzdžiui pradedam pilti betoną ir kažkur tai polistirolas yra tarkim su armatūra nepakankamai prispaustas ir jisai automatiškai
pakyla, nes po jo papuola vandens ir jisai pakyla. Todėl visiems rekomenduoju būtinai praeiti, užsisandarinti visus plyšiukus ir įsitikinti, kad polistirolas jau yra pats vos ne kaip vienas solidus padas. Tas yra labai svarbu. Nes aš suprantu, kad tai yra daug skirtingų pjūvių, daug skirtingų polistirolo gabalų, bet geriau toj vietoj sugaišti papildomas 2 ar 3 valandas ir užsitikrinti savo, kad polistirolas tikrai kažkurios tai vietose nepakils. Kada yra baigtas polistirolas, aišku, mes pradedame armuoti visą pamatą. Tai vėlgi, su armavimu jokiais būdais negalima improvizuoti, ypač darant plokštinius pamatus. Tai yra labai labai svarbu suarmuoti visus pamatus kokybiškai, kad jie kažkur tai netrūktų. Kad netrūktų nei po mėnesio, nei po metų, nei po 10 metų, nei po dar daugiau. Tai vėlgi, galima naudoti armatūrą kelių, yra keli variantai, tai tarkim, aš labiausiai mėgstu armatūros tinklą rišti pats iš atskirų stripų, bet kadangi šiandieninė situacija mums labai apsunkina visus medžiagų užsakymus ir jų, reiškia, pirkimą, jų gavimą, tai man teko panaudoti ir tiesiog jau paruoštą tinklą. Tai šiam pamatui mes naudojame 10 mm armatūros tinklą. Tai tinklus vėlgi galima užsakyti įvairių dydžių, bet mes gavom jos 3 metrai ant 6 metrų. Ir dabar čionais vėl yra toksai nedidelis niuansas. Gali pasirodyti, kad naudojant armatūros tinklus, darbas vyks labai labai greitai ir galima pagalvoti, kad armatūros išeiga bus šiek tiek geresnė, bet iš tikrųjų tai nieko panašaus. Tarkim, kada mes naudojame armatūros tinklą, tai tarkim, pas mumis yra tokių vietų, kur mes sudedam tinklą ir kažkur tai lieka tenais 1 ar 2 metrų tarpas, kur tas tinklas nedaina. Tai toje vietoje mes turime vis tiek panaudoti armatūros strypus ir dasirišti. Nes kadangi jeigu, tarkim, yra tarpas 2 metrų, kurio nesiekia pats armatūros tinklas, tai netgi jeigu mes ir paimtume kažkokią tai tinklo atraižą ir įdėtume toje vietoje, tai vis tiek mes turėsime gerokai perrišti visą tą tinklą, kad viskas taptų viena bendra konstrukcija. Kitas dalykas, kad kada yra naudojami armatūros stripai, tai yra labai lengva koreguoti, kurioje vietoj bus kokie sujungimai. Tai tuos sujungimus viso tinklo yra labai lengva pamėtyti, kad jie būtų skirtingose vietose. Su armatūros jau gatavu, su virintų tinklu, tas yra šiek tiek sunkiau. Toliau, kaip taisyklė, bent jau mūsų, reiškia, klimate, ant mūsų lietuviškos žemelės, visur, visi pamatai yra ryšami su 2 tinklu. Reiškia, kad mes užarmuojam vieną sluoksnį, jį pasikeliam, vėlgi pagal projektą, būtinai pagal projektą. Ten yra nurodyta, kiek jisai turi pasikelti, pas mumis čianais jisai pasikėlė 4 cm. Ir tada yra ant viršaus ryšamas antras armatūros sluoksnis. Antrą armatūros sluoksnį mes ryšam, vėlgi jie turi būti atskirti vienas nuo kito. Tai tam yra naudojamos specialios detalės, atskirimo elementai. Va, yra štai tokios va detalės, jos tiesiog susiguldo. Gyvatės jos vadinasi, todėl kad va yra tokios suktos. Nu ir ką, paskui kada jau mes susiklojame gyvatės reiktų kloti nerečiau negu kas metrą, geriausiai yra dažniau. Todėl, kad vėlgi antrą karkasą reikia surišti solidžiai, kad jokios armatūros niekur nebėgiotų, viskas turi būti surišta ir tikrai padaryta kokybiškai, kad betonavimo metu neatsitiktų kažkokių tai problemų, kurias reikia spręsti, kad ir nedideli kažkokie tai sunkumai, bet kada jau prasideda betonavimas, jisai turi eiti be jokių stabdžių. Nes mes turime pakankamai nedaug laiko tam, kad užpilti
visą pamatą kokybiškai, kad visa konstrukcija gautųsi monolitinė. Todėl mes negalime tiesiog užsipilti kažkokios tai dalies, tada palaukti, kad jinai suauštų ir tęsti. Tas yra draudžiama, taip negalima daryti. Kodėl aš naudoju klojinius medinius? Bet kokie plokštuminiai pamatai, nu, beveik bet kokie, yra pakankamai neaukšti ir jiems nereikalingi kažkokie tai super duper klojiniai. Todėl aš naudoju tiesiog standartinės medienos klojinius. Ir aš, galima sakyti, nušaunu vienu šūviu du zuikius. Tai reiškia, kad aš nemoku pinigų už nuomą. Tokiu būdu aš sutaupau pinigus savo klientui, savo užsakovui. Tarp kitko, taupykite protingai, nereikėtų kažkur tai per daug persistengti. Bet būtent, vat, pavyzdžiui, šitoj vietoj aš manau, kad aš tikrai išlošiu. Tiek laiko, logistika ir visi tie dalykai. Aš panaudoju standartinę medieną. Ir kas yra svarbiausia, kad aš viską nuardau ir ta mediena, jinai lieka nesulaužyta, nieko jai blogo neatsitinka. Jinai gal lieka biškiai išsitepus, išsipurvinus, bet vėliau aš ją panaudoju tose pačiose konstrukcijose. Todėl šitoj vietoj aš darau taip. Kas liečia toliau visą išeigą, tarkim polistirolo, tai polistirolo irgi nėra tokia didelė išeiga, todėl kad sekančiuose etapuose visas atryžas, kurios yra sudėtos šalia pamato, mes panaudojame tiek langų montavime, tiek pačio cokolio šiltinime. Kas liečia detalę ir išsamę informaciją apie procesus, apie konkrečius taškus ir mazgus, užeikit pas mane į Patreono kanalą, aš tenais suteiksiu informaciją viską išsamei apie visus mazgus ir netgi apie kainas. Dokumentuosiu, jums, manau, tai padės priimti vienokį ar kitokį teisingą sprendimą. Antras karkasas, kada yra baigtas, tada mes jau užsakinėjam betoną ir pilame betoną. Dar vienas toksai pakankamai svarbus niuansas, kad, kaip matote, čianais yra toksai vat, ypatingas tas pamatas ir tie visi kubai, jie jungiasi per pakankamai siauras tokias va dalis. Todėl šitoj vietoj buvo naudotas ne tik tai armatūros tinklas ir armatūros karkasai aplinkui visą perimetrą, kur statosi nešančios lauko sienos. Bet dar papildomai buvo betonas naudotas su metalo fibra. Metalo fibra irgi turėtų apskaičiuoti konstruktorius, kiek kilogramų į vieną kubą metalo fibros turėtų naudotis, kad pamatas atitiktų tą tvirtumą. Toliau, tai ką, atvažiuoja pas mumis betonas su betono siurbliu. Ir kaip reikėtų, koks yra pats lengviausias lyginimo būdas. Tai reiškia, kad kaip mes lyginam visus pamatus. Aš statau rotacinį nivelyrą kažkurioj tai vietoj. Statau tokioj vietoj, kad jo niekas neuždengtų, žodžiu, kad aš pasiekčiau visą savo lyginamą plotą. Pasiemu nulį. Nulis be abejo yra užnešamas geodezisto kažkur tai ant stulpo arba kažkur pas mumis šiuo atveju yra ant elektros skydinės. Pasiemu nulį. Ir pasiemu savo aukštį, reiškia pamato aukštį. Tada prie šito grėblio betonavimo, čia yra specialus įrankis šitiems darbams atlikti. Prie šito, reiškia aukštį, aš savo gaudyklę statau į vieną liniją, kur man reikia. Ir viskas, tarkim, kolega pila betoną, arba aš pilu, nesvarbu, iš šlangos paėmęs. O kitas tiesiog eina su šitu grėbliu ir lygina. Lygina. Čia gerai, čia gerai, čia biški trūksta. Jeigu kažkur tai biški per daug, aš iš karto paimu nutraukiu. Viską nutraukiu gražiai, nulyginu. Ir tada vėl tikrinu. Vėl tikrinu ir vėl. Ir mes važiuojam va tai va. Važiuojam, važiuojam ir darbas einasi labai greitai. Mes išbetonavom šituos pamatus
Čia nais buvo 44 kubiniai metrai pamatų, reiškia, betono per abudų statinius sudėjus. Ir kas gavosi, kad mes išlyginom visą šitą darbą, padarėm per 2,5 gal 3 valandų. Aš manau, kad tai yra laikas patenkinamas ir manau, jeigu mes būtume tenai žaidę kažkokiu tai kitų metodų, mes būtume sugaišę kur kas daugiau laiko. Tai va, statom lazerį, statom gaudyklę, ant betonavimo specialaus grėblio lyginam, važiuojam, tikrinam, vibruojam, viskas. Kada yra plotas preliminariai išlygintas, tada vėlgi su tuo pačiu grėbliu mes pradedam tą pamatą, taip sakyčiau, glostyti. Tai kaip jisai yra glostomas, tai jisai yra va, tai va, vibruojamas. Be abejo, su giluminiu, reiškia, tankintuvu viskas būna suvibruota. Čia dėl to jokių klausimų net negali būti. Kiekvienas betonas, kiekviena konstrukcija turi būti gerai suvibruota. Bet kad užlygint gražiai visą tą pamatą, padaryti preliminarų lyginimą, tai reiškia, mes paimam viską užvibruojam. Va tokiu va būdu. Užvibruojam vieną juostą, tada einam toliau, judinam tą betoną, jisai visą susilieja ir gaunasi va toks va rezultatas. Čianais pas mumis yra paklaidos apie 15 mm. Tai yra patenkinama, nes kadangi ant viršaus mes betonuosime dar lyginamą į sluoksnį. Ir kodėl tą darysime, aš jums viską parodysiu kitose savo video. Trumpai tariant, tai mums reikia, kad mūsų grindis sutaptų su langų apačia, kad nebūtų kažkokių tai slenkščių ir dar kažkokių tai dalykų. Todėl, kad tarkim, mums tada nereikia daryti betone kažkokių tai išėmų ir dar tenai susiminėti kažkokiais tai žaidimais. Tam reikalui mums reikalingas lyginamasis sluoksnis. Kitas dalykas, lyginamasis sluoksnis yra reikalingas tam, kad visas namas turi būti aukštesnis, grindų plotas turi būti aukštesnis negu sanmazgai. Tai reiškia, kad sanmazgose mes formuojam nuolydžius. Tai kad suformuot nuolydį, mums vėlgi reikalingas aukštesnis lygis visam likusiam name. Tai va, toksai dalykas. Nu, viską pamatysite kitose video, kaip sueina visi slenkščiai, kaip viskas pasidaro tvarkingai. Kas liečia pamatų tipą, kaip matote, pas mumis cokolis nėra šiltintas iš karto, mes nenaudojame kažkokių tai specializuotų polistirolo gaminių, kaip pavyzdžiui L elementai, ar ten yra visos tos technologijos, kurios taip pat yra geros, tai aš tiesiog noriu iš karto užbėgti įvykiams už akių, kad visas tas technologijas aš tikrai žinau. Ir čia sakau tiems ne visai draugiškiems komentatoriams, kurie tuoj pat pradės rašyti komentarus, kad čianais yra neapšiltinta, čianais yra dar kažkas, tai šalčio tiltai ir taip toliau. Tikrai, patikėkit manim, ne vienas A+ ir A++ namas yra pastatytas būtent su tokiais pamatais. Ir kodėl pas mane yra renkami tokie mazgai, tai irgi yra pateisinama ir tikrai, tikrai stipri priežastis, kodėl yra daroma taip, o ne su kažkokiais tai specializuotais polistirolo sprendimais. Aš nenoriu pasakyti, kad kiti sprendimai yra negeri, jie yra tikrai labai geri, bet mano situacijoje yra konstrukcija konstruojama šiek tiek kitaip. Ir vėlgi, visus tuos mazgus jūs pamatysite tolimesniuose mano video, taip kad viskas yra kontroliuojama ir mes tikrai žinom, ką mes darom.